Maybe like that. It's a lot of space. Yeah, yeah. Great. Great puzzle. You can go up. Yeah. Viskas atsiėmė savo siuntas. Dabar važiuojam visi kartu pilį dokumentų, popierių ir atsimti automobilių. Let's go. Nu va, gausim. It is one Yugo. And it is second. You go with all the documents. Mm-hmm. You have that piece who put in the glass. Yeah. And there is document which used like license for the car before they create that plastic license. Yeah. For 2 days. Look at this. It is the bill for every car. Yeah. The same. The same. And you can see that there is taxes for the government. Yeah, 5,400. Insurance. In the insurance is 11,000. Yeah. But last 2,000 for green card. It is second. It is not base for us. Uh-huh. And for us, a tax. Every time in Serbia when you sell a car and somebody buy a car, you must pay tax. Yeah. It depends which cost is for that car. Is the more expensive car, more bigger is tax. For example, you sell me car, I must pay tax. Tomorrow I sell car him, tomorrow he must pay tax. Every time, it is just in Serbia. Mm-hmm. And cost per euro to change the owner, 1,080 dinars. Nu viskas. Turim. O dabar, sako, Darko, let's take stress down. Ir kebrytė išgars truputį alučio. Nes čia kitaip reikalai nevyksta. Little bit stress down, rytis. You look stressed. Nu va, hamburgeriukas. Čiki piki, pavalgysim. Truputį stress down. Polis spalė. Jo, ignelė šventė. Dar daug kartų gamina. Vieną kartą gamina. Jis realiai vieną kartą gamina per dieną. Matų neužtenka. Taip, taip, reikia. Pavyzdžiui, aš jaučiau, kad vakar vakare nuo to brownio, tai nu ką. Pasigainik jau, aš tai galvėjau. Na taip, ne taip veikia čia. Ne taip čia, seniuk. Nu, kaip burgeriukai, kebrytė? O gerai, labai gerai. O kaina? 2,5 euro už burgerį. Vyksta veiksmas, žodžiu. Kebrytė nusprendė apsikirpti. Rytės Ignas ir Ronaldo apsikirps. Hello guys. This is Lela. Hello. Lela will look Ronaldo. Make you nicer. Make us sexy. Sexy. Tai mes juos paliksim apsikirpti, o patys aš su Darko lekiam į Dečelą. Dar turim vieną siuntinuką pasiimti, kaip ir turėtų būti vietoj. O vyrukai tegul gražinasi, nors nežinau, ar čia įmanoma tokia misija. O, pusi magnet. Neplovė galvos? Ne, sakė, po to išplaus. A. Jesse, bratės! Nu ką, dar čia, pažiūrėsim, pavyks gauti paskutinį pakelį ar ne. Grįžtam. Žodžiu, sakė viską, supildė dokumentus, tai rytoj pavyks kaip ir atsimti siuntinukus. I look the same.
He was a fast, bili sam brzi, ale. Oooo, Camacho. Sexy guy. Jo, tai ir to apie jums vintinukus darko, kaip ir viskas gerai. Nu ir jau būsim pilnai pasikaustę viskuom. Nu, atvažiavom į įrankių parduotuvę, visko čionais yra. Dabar pasiimsim rinkinukas automobiliams. This, it is for the electricity and to fix something with that. Screwdrivers. And for checking wires. Connection. Yeah. Okay. What is this? More? No, nothing. And it is also important. This is 7200, I told you about it. Įrankėlius pasiėmėm, sąskaitą turim, važiuojam apžiūrėti Jugo. Auto šlep. It is not good sign. You know what's the schlepa? Yes, auto. Guys, prepare everything for travel. Jugo is ready. You look, make some paints. Yes, paints. Yeah. Fix, prepare everything. Cool. Huh? Good. Second part for the luggage. Yeah. Yeah. On the car, and this is the prices for the tires and price for the hand, you know, for yeah, for work. The work. Yes, all together they have. Sad mi kaže Miloš, šta ti je ovo? To je vozije u ulje, u menjaču. To mi nije potrebno, nego sve zajedno. Ovde su. To je upisano. To je ulje za menjač. I ovo je oil for the gearbox. A ovo su spreju što smo farbali. Color for the below the 400 euro. It's about 370 euro. Yeah. Tai bendrai apie 370 euro gavosi visas remontas, visas darbais, detalėm. Yes. Do you know one very important thing? Everything what Miloš do for that car, if you that do in Belgrade, yeah. It will be about 800-900. Yeah, it's double. Double, for sure. Okay. Nu, registracija prasitėsėm. Užsikrijuosim lipduką. Dabar metam laiko bus. Argo? Čia ant kampo. Savi vežiau prie savėlį? Ne. Jo, tas tai labai mažiukas. Šitas tai dar nieko. Nu, kaip tėvai? Gerai, ką žinau. Jau įsipatoginai. Paklausiu dėl pedalo Milošo, tai sakė, kad cilindriukas, kiek supratau, visiškai naujas, sako, dar net neprasivaikščiasi. Tai sako, palaipsniui pedalas turėtų truputį suminkštėti. Nu. Nu, okei. Okay. Susireguliavai? Jo, daugmaž viskas okei. Okay. Ten rytis kažką apie mus lasdavoja. Baby face'as. Kokia įtampa dar. No. There is no, but there is other. A lot of dirt. I think it's more authentic. Give my brother. I think it's more authentic for the video. For my brother to come. He's in the work. Okay, this all dirty. 20. Viskas, kelionė, ne kelionė. Išvažiavimas prasideda. Paliekam meistriukus, paskutiniai atsisveikinimo žodžiai, apsikeitėm kontaktus, jeigu kas, pagelbės mums kelyje. Nu, aš nežinau. Siūlai ba...
Ta prasme, ką tik įsipylėm pilną baką benzino. Dar ko skambint ar mechanikui? Jaučiu Milovičiaus broliui. Jo, jo, jo. Jiem neatsirakina spinelę nepakeitę kūro. Nu, tik kai prasideda, dar net namo negrįžom. Pirmi 5 kilometrai. Nu, žodžiu, atvažiuoja mūsų mechanikai, sakė, apžiūrės, nes kapsi kaip laikrodukas. Benziukas. O panašu, kad jie pakeitė visas spinelės, bet nepakeitė kūro spinelės, o raktai tai nauji. Nu, žodžiu, gavos taip, kad turbūt, kad nėra raudonos jūgos kūro bakelio raktų. Kažkaip dabar suksimės, už 10 minučių turėtų atvažiuoti. Nieko aš neturiu. So we only filled maybe one tier part of the tank. Nieko kodavo. This is single level. Nu, žodžiu, grįžom pas meistriuką, pasikels mūsų mašiniuką, dabar tai polot kelia. Tai visgi ne bakas aprakiūrės, o guminė dalis į baką, tai tiesiog ją pakeis, nes rado, kad prakiūrusi jau susenus guma. Tai sakė, pusvalandukas darbo ir bus viskas ok. Nu, pakeitė gumą, bet nežinau, aš pats asmeniškai nelabai tikiu, kad čianais buvo bėda. Tai dabar benzo nupirko. Žiūrėsim, bėgs ar nebėgs. For now is good, yeah. Yeah, leaking. See leaking? Yeah. It's leaking. Was it spray? Huh? No, it's leaking. Then just stay. Okay. Kiek čia supylėt litrų? Kokius 5, ane? Šeši litrai nupirkot? Jo. Tai kokius 4 gal supylė? Tai skaitė kiek tada išbėgo, plus kiek mes iki čia atvažiavom vis tiek 2 litrus kokius 3 išdeginom, tai va ir tą supylė ir kai pradėjo tą kiekį viršyti, prasidėjo vėl bėgimą. Nes taigi susikimė į indą, jeigu iš viršaus patenka į baką, tai faktas, jo, jo. Pasijungimą tikrai nebus, tas mė pats bakas pasiekė kažkurį lygį. Nebūdė. Gerai, džemperį pasiimt. Pakalus iš viršaus. Čia, vračia nazad, vračia nazad. Vračia, daj. Vračia nazad. Ne, znači si brzo sipo samo. A? Brzo sipo. Ne, dobro, dobro. Aj, duni na njega, ne. Duni na njega. Nu va, žodžiu, galiausiai rado bėdą. Į išeinantį čia atnaistą šlangutį. Neįeinantį, išeinantį, kur perteklių tipo. Ar oro, nežinau. Bet buvo jau visai sudrožta šlangutį. Tiesiog buvo taip net palūžusinai. Ir per čia ir bėgo. Hamutas tai suspaudės, bet kas iš to, kad jau visai šlangutė buvo tokia pavargus, neveltų 30 metų. Tai nulupo ją iš šrovė ir dabar nori tą šlangutę pakeisti. Su pačiu baku viskas ok. Prada, ne, šitą šlangutę? Jo, šlangutė. Pavargus visa. Sutrunijus tiesiog. Na tai. Tai va per čia ir bėgo. Nu viskas, grįžom visgi su tik raudona. Geriausia. Su geriausia.
O dabar tik ką gavom žinutę, kad jau kaip ir mėlyna sutvarkė, bet jau kadangi buvom prie namų, tai sakėm, rytoj važiuosim pasimti, atsimti. O dabar grįžtam namo, aš einu bėgu vlogą montuoti ir dar mūsų laukia 9 dėžės pasižiūrėti, ką muitiniai išėmė, ko neišėmė, ar visas praplėšė tik šiaip patikrinti, nes beveik visos dėžės matosi praplėštos. Tai matysim. O dabar tikėkime su mėlyna daugiau viskas bus ok. Ką pastebėjom, kad dabar ant raudonos jūgo neveikė posūkiai, tai gal kontaktai perdegė, dar gal kažkas. Žodžiu, every day new day. Nu, truputį prasidarėm dėžutės, kaip ir viskas yra, palapinės yra, aksesuarai yra, daug kas yra. Tai kaip ir panašu, niekas nieko neėmė, muitinė nieko nelėtė, visi mūsų rakandai, aprangos, good, referatos įranga. Ir dabar pasidarėm sąrašiuką ant LPC ir testo, ką mums reikia rytoj pasidaryti, nusipirkti ir panašiai. Tai įsiskaidysime dvi komandas, Ignelio ir Renaldas traukia į turgų, o mes važiuojam patsimti jūgo ir parsivežti, nusiplauti jas, susiklyvoti lipdukus ir tada jau reikės lygiai įsidalinti savo daiktus mūsų ekipažui ir jų ekipažui ir tada po truputį krautis, daugiau čia nėra ką neprimastysim, neišmastysim dviračio. Tiesiog reikės viską susidėti dvi jūgo. Aišku, dabar, kaip sakom, dėžėse viskas atrodo labai daug, bet kai pradėsim kompaktiškai kišti, manau, pavyks. Ant ragų bus vanduo, ratai atsarginiai ir kuras, irgi po bakelį mašinai atsarginė. Tai va tiek išnaudosim ragus ant stogo, o daugiau tai viską prie savęs. Šiandien tiek, nepamirškite subscribe kanalo, rytoj nuotykiai prasideda. Rytoj dar vyksta mūsų registracijos patvirtinimas, nes dabar mes kaip ir galime keliauti, bet tik tai Serbijoje. O trečiadienį gaunam jau kortelę, jau teisės. Ir viskas, trečiadienį mes paliekam Serbiją, turbūt taip. Ir toj daromės COVID testus ir į kelią. Čiau.